So, hi everybody. Sveiki visi. Hello. Nice to see you again. The same. Vėl jūs matyti. We usually start with a meditation. Ir dažniausiai pradedam su meditacija. We will do it in a different way today. Ir mes šiandien tai darysime kitokiu būdu. By asking ourselves the question, Nes paklausime savęs klausimą, what do I really want? ko aš iš tikrųjų noriu. We're usually not asking that question, do we? Nes dažniausiai šitą klausimą neklausim, o klausim. And I'm not talking about wanting some things or people or relationships. What we really want. Aš nešneku apie tai, kad norime kažkokių tai žmonių, dalykų ar santykių. Ko mes iš tikrųjų norim. What is highest on the priority list? Kas yra aukščiausias iš prioritetų sąrašo. And if freedom, whatever way you express it, maybe that is the first one, is it? Ir galbūt svarbiausias yra laisvė. Yes, Egli, I see you nodding. Taip matau, Eglė, kad jūs linksit kalbą. To get to freedom. Kaip patekti laisvę. Is some obstacles on the way. Yra tam tikros kliūtis. But it's only the thinking which is obstacle. Bet tik mąstymas yra kliūtis. There's no other obstacles. Nėra jokių kitų kliūčių. There's nothing wrong with you. Nieko blogo su jums. Nothing needs to be purified. Niekas neturi būti išgryninta. Nothing needs to be taken away. Niekas neturi būti ištraukta, paimta. It's just to realize. Tiesiog supratimas. I want to get free. Aš noriu išsilaisvinti. Whatever that means for you. Ką tai reiškia jums? Freedom from suffering. Laisvė nuo kančių. Freedom to be open. Laisvė būti laisvam, atviram. Freedom to see how it really is. Laisvė matyti, kaip iš tikrųjų yra. It can look different for different people. It's okay. Tai gali būti kitokie variantai, kitokie skirtingiams žmonėms. But the most important is to see that, yes, I really want this. Svarbiausia pamatyti, kad aš iš tikrųjų to noriu. Maybe it's even my highest priority. Galbūt tai mano aukščiausias prioritetas. And if it is the highest priority to get awakened, you will get it. Tai jeigu jūsų aukščiausias prioritetas yra pabusti, jūs tai pasieksite. But is there something more on the list? Bet jeigu yra dar kažkas, I want to have a new house. jūs nori turėti namą, Maybe replace the partner also, pakeisti savo partnerį, or whatever it is. tai nesvarbu, kas tai bebūtų. If there is something which is competing, Jeigu kažkas varžosi, it's splitting. It is a split. tai bus susiskaldimas. But if the highest priority is freedom, I suppose it is because you come here today. Jeigu aukščiausias tiklas yra išsilaisvinimas, turbūt tai ateis. So, step number one. Pirmas žingsnis. I just want to get free. Aš tiesiog noriu išsilaisvinti. I just want peace, or whatever it's expressing itself as. Aš tiesiog noriu laisvės taikos, nesvarbu kaip taip įsireikšti. Step two is, Antras žingsnis. but I don't know how to get it. Bet aš nežinau, kaip tai pasiekti ar pagauti. How should I get it? Kaip man tai pasiekti. Then the so-called search starts. Tada prasideda ieškojimas. We all know that, huh? Mes visą tai žinome. Trying so many things. Bandome visokius dalykus. This will get it. Tai pavyks, padarys tai. Kundalini yoga. Kundalini yoga. Handbook for enlightenment, follow. Knyga apie nušvitimą, kurią seksiu. Breathing exercises. Kvėpavimo pratimai.
Being with the teacher's feet, at the master's feet. Buvimas mokytojo. Tai Healing. pasveikimas, gydymas, Exercises. pratimai. And most people, they try this first. Therapy also, of course. Terapija, žinoma. Taip. And most people try all this in some way or another. Daugelis žmonių išbando tai vienokia ar kitokia forma, vienokia ar kitokiu būdu. And then they usually come to the situation that it doesn't work. Ir dažniausiai prieina prie to, kad tai neveikia. It still doesn't, I'm not free. Aš vis dar nesu laisvas. So this is very crucial point. Taigi tai labai Very Svarbus important insight. labai, And Svarbus actually, kad iš tikrųjų, I don't know. aš nežinau, I have no clue. aš neturiu, I don't know how to get it. nežinau, kaip tai pasiekti. I've been listening to other people all the time. I thought they knew something. Aš klausiau kitų žmonių visą laiką, aš maniau, kad žinau kažką, But honestly, bet nuoširdžiai, I don't know how to get it. aš nežinau, kaip tai pasiekti. This can be sometime before it is admitted. Gali būti tam tikras laiko tarpas praeiti, kol pripažįstame tai. But it can also be that you have not tried all these things and you can admit it already now. Ir galbūt jūs jau visą tai išbandėte ir jau galite pripažinti tai dabar. Admitting that actually, honestly, I have no idea how to get it. Kad iš tikrųjų nuoširdžiai aš nežinau, kaip tai pasiekti. And it seems that no one else does also. Ir pasirodo, kad niekas kitas taip pat to nežino. Because if there has been one guy, woman or a man, have known how to get it, Nes jeigu buvo vienas žmogus, kuris žinotų, kaip tai pasiekti, we will all be enlightened by now. nes visi būtume nušvitę jau. Handbook, DVD, Ir kurio nors knyga, DVD, YouTube, whatever. YouTube'as ar kažkas kitas. Everybody wants this. Visi to nori. Everybody wants to live in peace. Visi nori gyventi taikoje. That love is a dominating feature of our life. Meilė dominuojantis dalykas mūsų gyvenime. And we want to be happy. Aš noriu būti laimingas, Who doesn't want this? kas nenori to. So seems to be that no one really knows how to get it. Iš tikrųjų atrodo, niekas nežino, kaip tai pasiekti. If you could see this now, Jeigu jūs matote tai dabar, I have no clue how to get it. aš nežinau, kaip tai pasiekti. It's a very big step. Tai žingsnis. Some kind of relaxation may come. Tam tikras gali ateiti tam tikras atsipalaidavimas. I don't know. Aš nežinau, So what to do then? ką daryti. Well, there is one more step, Dar yra vienas žingsnis, the final one. paskutinis. Who knows how to get it? Kas žino, kaip tai padaryti, kaip pasiekti. Well, there is one, so to speak. Tai yra vienas, taip sakant. That is the truth itself, Tai yra pati tiesa, which is trying to break through in all of us all the time. kuri bando prasiveržti mumise visuose, visada. Through what is happening during life, Prie pro tai, kas vyksta mūsų gyvenime, showing us, mirroring us, atspindi mums, when we don't feel good, when we don't feel good. kodėl mes nesijaučiame gerai. It is the truth coming, Ir kai tiesa ateina, showing us you have something, you have misunderstood something, that's what you feel, that's why you feel bad. įrodo, kad jūs kažko nesuprantate dėl to ir jaučiatės blogai. So the truth knows, Taigi tiesa žino. and it's non-doing meditation. Ir ta nedarimo meditacija. Truth is showing itself in the silent aspect. Ir tada tiesa parodo save. We feel good. Tyloje. We feel Mes good. jaučiamės gerai. We feel good. Mes jaučiamės gerai. So truth knows, of course. Tai žinoma, tiesa žino.
Okay, there's some hope then. Tai puiku, tai yra kažkokia viltis. There's actually someone or something which knows how to get it. Tai reiškia, kad kažkas žino, kaip tai pasiekti. So maybe we should just leave it up to that one Taigi mes turėtume jam palikti, tam to dalykui, do it for us. kad padarytų už mus. And this is what we usually call surrender. Mes dažniausiai tai vadiname pasidavimu, atidavimu. But there is no one who can surrender. Bet nėra to, kas gali pasiduoti. This is also misunderstanding. Tai taip pat nesupratimas. Oh, I have to surrender. Aš turiu pasiduoti. I have to let everything go. Aš turiu leisti viską I paleisti. have to relax and let go. Aš turiu atsipalaiduoti ir paleisti. It's not so easy Tai nėra taip lengva. when there's no one here. Kai nėra nieko čia. When there's no person here who can do anything. Kai nėra asmens, kuris gali tai padaryti. Oh, I must surrender. O aš turiu atsiduoti tam. It's one more pressure on our shoulders. Don't we have enough? Taigi čia dar tam tikras našta ant mūsų pečių. Should have a spiritual burden also. Mes turim tokią spiritualinę naštą ant mūsų pečių. So-called spiritual search should be released. Tik būsime išlaisvinti. But now it seems to be a burden. Dabar tai atrodo našta. So to understand that there is no one who can surrender, just forget about it. Taigi supraskite, kad nėra nieko, nėra to, kuris turėtų pasiduoti, tiesiog pamirškite tai. But the surrendering to the truth Bet pasidavimas tiesai is happening spontaneously vyksta spontaniškai, by itself. savaime. Well, if we follow these 3 steps we just outlined, Jeigu mes seksime tos žingsnius, kurias pasakiau prieš tai. so we can do this now together Taigi mes galime tai padaryti kartu. Dabar, if you want to. jeigu norite, First, you realize, žinoma, supraskite, what do I really want? ko aš iš tikrųjų noriu. And if you have found that, I want freedom. Jeigu jūs supratote, kad jūs norite laisvės, You just say it to yourself. tiesiog pasakykite tai savo. Just let it sink in. Leiskite jums tarsi nusėsti. You do it with closed eyes. Darykite tai žinokitomis akimis. I just want freedom. Aš tiesiog noriu laisvės. Just let it sink in and wait. Tiesiog leiskite tam nusėsti. Palaukite. And then we go to the second part, Tada keliaujame į antrą dalį. still with eyes closed. Vis dar žinokitomis akimis. But I must admit that I don't know how to get it. Bet turiu pripažinti, kad aš nežinau, kaip tai pasiekti ar gauti. Just let this statement sink in and wait. Leiskite tiem žodžiams nusėsti jums. Ir laukite. Now we take the last part. Ir paskutinė dalis. You say to yourself, Pasakykite savo. so I leave it up to the truth Palieku tai tiesą. to accomplish this for me. Tu padaryti tai už mane. Let it sink in and wait. And now don't do anything at all. Dabar nieko šiandien nereikia.
We are not interested in thinking just now. Mes nesidomime mąstymo šiuo metu. We just sit here, Mes tiesiog sėdime čia. allow the moment to be as it is. Leidžia momentui būti. Not interested in anything. Mes atrodo neįsitraukiame, nesusidomime nieko. Not pushing anything away. Nesistengiame nieko atsitraukti. Just sitting here doing nothing. Tiesiog sėdime nieko nedarome.
Okay, we can take 1 minute to come out of meditation. Taigi galite suleisti minutėlę sugrįžti iš meditacijos. This little procedure before meditation, Šitą mažą procedūrą prieš meditaciją you can do by yourself. jūs galite daryti patys. And you just find out that we think that we can fix it. Tiesiog išsiaiškiname, kad manome, kad galime susitaisyti, How long shall we try to fix it? kiek ilgai mes bandysime tiesiog, How many years should we try to start the car? kiek metų mes turėtume bandyti išvesti automobilį, Well, before we realize that, oh, I cannot start this car. ir prieš tai kai suprantame, kad mes tiesiog negalime parodyti. Maybe I'll look at it, why is it not working? Tada pradame ieškoti, kodėl tai neveikia. Oh, it's no engine. Taigi ten nėra variklio. 30 years later. 30 metų. Discovery, oh, it's no engine here, that's why. Nėra variklio, dėl to. I don't want to sound sarcastic. Nenoriu skambėti sarkastiškai. But just to understand the mechanics of enlightenment. Suprasti visą mechaniką, kaip tai veikia. That's the only thing which is an obstacle for you not seeing your enlightenment now. Kad vienintelė kliūtis, kad jūs dabar nematot jų nušvietimo, is the one who is trying to search for it. nes yra tas vienas meninis, kuris bando surasti. It's totally ridiculous. Huh? Visiškai juokinga. I will fix it. Aš tai sutvarkysiu. I will find the way or the book or the teacher. Aš surasiu būdą, mokytoją ir knygą. But this one is in the way, nothing else. Bet tas būtų ieškantis ir trūkdas, bet pamatyti. So you can do it, this little, what should we call it, surrender technique without surrendering. Galima galite daryti šį būdą, naudoti šį būdą, tą pasidavimo būdą. Then the surrendering may happen by itself. Leiskite tam pasidavimui, atsidavimui, leisti. But jam vykti pačiam. But you can do it in one step if you want to. Jūs galite daryti tai vienu žingsniu, jeigu norite. I just want freedom. Aš tiesiog noriu. I don't know how to get it. Aš žinau, kaip tai pasiekti. Really mean it. It's not a mechanical affirmation. Tiesiog nenaudoksite tai kaip afirmacijos, bet iš tikrųjų sakykite tai nuoširdžiai. So I leave it up to you, to the truth to accomplish this for me. Ir palieku tai tiesai padaryti prieš žmonę. And just let it sink in and wait. Tiesiog leiskite. And then go into the non-doing meditation after some time. Ir po kurio laiko, tai nieko nedarimo meditaciją. Allowing the moment to be as it is. Leiskite momentui būti tokiam. Not interested in anything. Nesitraukite į jokį mąstymą. Doing absolutely nothing. Nieko nedarykite. Now the truth is in charge. Tada tiesa yra Finally. Pagaliau. Now I can start to work. Tai aš galiu pradėti dirbti tiesą laiko. And it does. Ir jį pradeda. Anybody have any questions about this or some other questions? Galbūt kas nors turi klausimų apie visą šitą arba kažkokių kitokių klausimų.
Jolanta is smiling as usual. Jolanta kaip visada šypsos. Jolanta too. Jolanta tu. Yes, Egle. We want Egle. more meditation. We want more Daugiau meditation. meditacijos. With Okay. you. With me. Uh-huh. It's different with you. Meditacija kitokia. This is strange, huh? Keista. Isn't it very mysterious? Tai nėra paslaptinga. We can use a metaphor. Mes galim panaudoti metaforą. There's some kind of tuning fork here. Yra tam tikra And that's sulygiavimo šakutė. bing, you know, tuning fork. Derinimo šakalai. And then this tuning fork is, so to speak, quite pure. Ta derinimo šakutė tam tik, galim sakyti, yra, Which means that there's no restrictions on it. nėra jokių suvaržymų tam. Nothing can trigger some emotions Žinias nebus kažkas jokių emocijų. or destructive beliefs or tension in the body. Ir tam tikrų blogų įsitikinimų. So it's quite clear, this tuning fork here. Tas suderinimo šakutė yra tam tik aiškiai. But you have the same tuning fork in you. Jūs turite tą pačią šakutės gimise. You just don't see it. Jūs tiesiog nematote tą. It's the same size of it. Ta pati tokio pačio dydžio kaip ir pas mane. We are all standing on the top of the mountain beside each other. Mes visi stovime kalno viršūnėje. There's no levels here. Taigi nėra jokių lygių. But you have this tuning fork which have some obstacles still. Bet vis vien turime tam tikrų It's not energetic. kliūčių pamatyti. It's not energetic obstacles. Tai nėra vienodos kliūtis. It's just mental obstacles. Tai yra mentalinės. So they're actually not an obstacles really. Tai net nėra kliūtis iš tikrųjų. It's just thoughts. Tai yra mintis. And when it starts to vibrate here, or it actually never stops. Ir dažniausiai niekada nesustoja. And if you have two tuning forks, one is vibrating and you have one beside, O mes turime dvi suderinamas iš šakutės. I- Viena vibruoja šalia kitos. if I'm correctly informed, Jeigu aš teisingai if suprantu. this starts to vibrate, then the other one also starts to vibrate Kai viena pradeda vibruoti ir kita pradeda vibruoti. because they are close to each other. Jos yra viena šalia kitos. It's a metaphor, of course. Tai yra metafora. But this is what people tell us all the time. Žmonės visą laiką tą patį sako. And it's easier to meditate in close physically or digitally Kad yra lengviau medituoti šalia. to someone where the fork is vibrating clearly. Prie šito, kurio šakutė tarsi vibruoja, aiškiai. ryškiai. The strange thing is that it is working even on this two-dimensional screen. Keisčiausia, kad tai veikia energija per dviejų dimensijų ekraną. I'm not here. Esu čia. It's just pixels and sounds. There were just pixels here. Pictures and sounds. Tai tiesiog nuotraukas ir It's, garsas it's just lamps lighting up ir šviesas. and some kind of sound. Tam tikras garsas. Maybe the sound is more real than the lights. Ir turbūt garsas tikresnis negu šviesa. But it's still some sound which is going from this thing here into your ears over there in another continent. Tai vis vien garsas, kuris ateina pro šitą daiktą prie mano And it's still ir ateina working. į jūsų It's still jūsų working. telefoną kitam
How can it work? Kaip tai gali veikti? Kodėl vienas viena? Because there is no distance. Kad nėra jokio. The distance is just a concept. Atstumas tik tai konceptas. Reality is one. Realybė yra viena. So we are all on the one place. Mes visi viena vieta. It's a little metaphorical speaking, but it is how it looks. Huh? Metaforiškai šnekant, vis tai šnekama metaforiškai, bet And the most important is, of course, that it works. Huh? Žinoma, svarbiausia tai yra tai, kad tai veikia. So what do you mean? You mean should meditate again now? Or Tai ką tai reiškia, ar mes turėtume vėl pradėti? they are nodding, the girls. Any other questions? Ar yra nors kitų klausimų? Why thoughts, mental garbage feel you can sense it very strong and they are very dirty? Like, you want to clean yourself, but you cannot remove. I understand that it's only thoughts, but they just grab me and they do whatever they want with me. And Yes. they are not bright, but like a dirt, you have dirty hands and you want to wash them, but you cannot wash them. Let's see. There's someone who has a no, it's okay now. Microphones. Thoughts are different from other experiences. Mintis yra kitokia patirtis, nuo kitų patirčių. Thoughts is also an experience. O mintis tai pat yra patirtis. Because there's something is a phenomena rising and falling. Tai tiesiog tam tikras fenomenas, kuris pasirodo ir dingsta. There's also just something which is coming and going. Tiesiog visą tai ateina ir dingsta. But it has this, as you say, very grabbing tendency. Kaip jūs pasakėte, tai labai nukreipia mūsų dėmesį. The sound of these voices doesn't have so much grabbing tendencies. Taigi mano garsas iš mano balso neturi tokio potraukio. Because the sound doesn't go out of itself. Nes garsas yra garsas, neišeina už savo ribų. The sound cannot see. Garsas negali matyti. The sound cannot become angry. Garsas negali supykti. It is limited just to be a sound. Tiesiog limituotas būti garsu. It's the same with all five experiences, the five senses. Visiškai taip pat su visais kitais. It's the same with feelings. Tas pats su The anger cannot hear. The anger cannot hear. Pyktis negali girdėti. And the body sensations cannot see. Ir kūno pojūčiai negali matyti. So all these kind of experiences, Tai visi šitas patirtis. they have a limit. They cannot go out of the limit. Jis negali išeiti iš tų limitacijų. But the thinking is totally different. Mąstymas yra visiškai kas kita. That's why we think it is sitting beside the other ones. Taigi todėl mes manome, kad tai yra tarsi atskira. Telling how it is. Sako mums kaip yra. But it's just a part of the flow also. Bet tai yra taip pat visos tėkmės dalis. Just coming and going. Tiesiog ateina išeina. But it has one special ability. Turi vieną. To go out over itself, beyond itself. Mąstymas turi vieną savybę išeiti iš savęs. It can interpret other experiences. Gali interpretuoti kitas patirtis. And make some story of it. Ir padaryti tam tikrą istoriją iš to. There is no story really.
Bet nėra iš tikrųjų jokios istorijos. The story is mentally created in our head, so to speak. Tiesiog istorija sukurta mūsų galvose. But it has its enormous power Ir turi milžinišką galią. to make something else out of it than just being a thought. Taigi padaryti kažką daugiau iš to. Ne tik būti mintimi. It's not only thinking about thinking. Tai nėra tiesiog mąstymas apie mąstymą. I was thinking about the awful future which will come. Gali būti mąstymas apie blogą ateitį, kuri ateis. It's thinking about the present moment, which is awful. Ir mąstymas apie blogą dabartinį momentą. It's thinking about the person who is responsible. Mąstymas apie asmenį, kuris yra atsakingas. And that person is also not good enough. Asmuo nepakankamai geras. And he'd have to fix life. Jis turi susitvarkyti savo gyvenimą. Nothing of this is true. Visą tai nėra tiesa. And this is how we have been looking at. Visą tai taip, kaip mes į tai žiūrime. But the power of the mind. Bet minties galia, So the task, the work, darbas, is to become aware of this power that the mind has. pamatyti visą tą galią, kurią turi mūsų mąstymas protas. And to see that when we believe the thoughts, it makes a life very uncomfortable, even awful. Kaip mes pamatome, kad mes tikėjimas mintimis paverčia mūsų gyvenimą labai sunkiai. And Egle, we cannot push away thoughts. Mes negalime atsikratyti minčių. We cannot stop the thought thinking. Mes negalime sustabdyti mąstymą. But there is an option Bet yra būdas, that we usually not see, kurio mes dažniausiai nematome. but we can see more clearly when we meditate, Ir mes galime pamatyti tai labai aiškiau, kai medituojame. because there's a distance. Ir tada mes tarsi atsitraukia. As the thought has two parts, Ir kad mintis turi dvi dalis. but for us it only have one part. It's only one. O per mums atrodo, kad jis turi tiesiog vieną dalį. The thought in itself we cannot push away. Mintis pati negali pasitraukti. It's too late. Per vėlu. But we believe it is true. Bet mes tikime, kad tai yra tiesa. That is the problem. Tai yra problema. If the thought is coming, I'm not good enough. Kad mintis ateina, aš nesu pakankamai geras. It's just a thought. Tai tik mintis. You can just laugh about it. Huh? Ir jūs galite iš to pasakyti. Oh, what did that come from? Iš kur tai atėjo? And then the second part is, but it's true. Bet ta antra dalis. Bet Of tai yra course, tiesa. of course it's true, Žinoma, tai yra tiesa. because it comes in my head. Jeigu tai atėjo į mano galvą. If it comes in your head, Jeigu tai ateis į tavo galvą. I don't have the same opinion as you, but it's coming in my head. Aš neturiu atsakyčiau. Must be true Tai then. atėjo į mano galvą. Tai turėtų būti tiesa. Yep, this is how it is. Yra. Why should it be true? Because it's coming in your head, in our head. Bet tai turėtų būti tiesa, jeigu tai ateina į tavo galvą. Very strange, huh? Tai labai keista. Because we have not have the habit to question them. Dėl to, kad mes neturime įpročio. We don't have Klausinėti apie tai. we don't have questioning beliefs as a subject in school. Mes neklausinėjame apie įsitikinimus, ar jų netikite. Maybe that would be Turime good. tokios pamokos savo mokykloje. Maybe that would be good, no? Turbūt tai būtų gerai. So we're not trained to do that. Taigi mes nesame išmokę. The thought is coming and this immediately it must be true. Because it's here in me. Ateinanti mintis iškart tampa tiesa, nes tai ateina manyje. They are not garbage really. Tai jos nėra šiukšlės. It's just a mental happening. Tai tiesiog mentalinis. And the task we have here is to just question, is it really true? Ir užduotis mūsų yra tiesiog paklausti. Is there someone here who needs to do anything at all? Ar čia yra kažkas, kuris turi kažką padaryti? Is there anyone here at all? Ar čia iš vis kažkas yra? Of course we exist, but do we do anything?
Žinoma, mes egzistuojame, bet mes kažką darome. We feel we are here, but are we responsible? Mes jaučiame, kad esame čia, bet mes esame. And so on and so on. Taip toliau, taip toliau. So much of this job is to not only see nirvana inside, Taigi, mūsų darbas ne tik pamatyti nirvaną mūsų viduje, but also to see nirvana outside. tiesiog pamatyti nirvaną išorėje. Samsara is nirvana. Samsara, nirvana yra samsara. But we don't see that Bet to mes nematome. because we are so stuck in the believing these thoughts which are coming. Dėl to, kad mes strigę tikėjimo mintise, kurios ateina. We start disbelieving it Kai mes nebetikime, by using this tool we are using here, kai naudojame šitą įrankį, kurį naudojame, here, and especially in individual sessions. čia ir būtent individualios sesijose. And then we see, oh, something is here we didn't see before. Pamatome, o kažkas čia ko anksčiau nematėme. Oh, it looks like in nirvana I see meditations. Atrodo tarsi nirvana, kurią matome meditacijos. Surprise. Nuostabu. Then there's no inside and outside anymore. Tai nebėra vidaus ir išorės daugiau. That's only nirvana. Tiesiog nirvana. Nirvana doesn't mean emptiness. Tai nirvana nereiškia tuštumos. Emptiness is just one aspect of nirvana, the stillness, silent aspect. Tiesiog vienas aspektas, nirvana tiesiog vienas aspektas. The other aspect is total love and total bliss. Tie aspektai yra visiška meilė. And very important to understand this, of course. Labai svarbu suprasti. And to become a living reality 24/7. Tapti gyvenimo realybė 24 valandas per parą 7 dienas. I don't know if I answered your question rightly, Egil. Aš nežinau, teisingai atsakiau tavo klausimą, Eglė. Thank you. Yeah. And it's a process. Tai tiesiog tavo procesas. We just have to somehow, when you don't feel good, Kai mes nesijaučiame gerai. there's always some kind of negative thoughts behind. Dažniausiai tai už to yra kažkokia negatyvi mintis. Because we are supposed to be feeling good here, to enjoy life. Turėtume jaustis gerai ir mėgautis gyvenimu. Look at the birds. Žiūrėkite paukščius. They don't seem to suffer so much existentially. Neatrodo, kad jų egzistencija keltų daug kančių. The dogs running here on the beach in Goa, they don't seem to suffer so much, waving their tails all the time. Lakstantys šunys neatrodo, kad daug turėtų kančios, bevizgindami savo uodegas nuolatos. So happiness seems to be a part of life, included in life, a living. Taigi laimė, atrodo, būtų mūsų dalis gyvenimo. Yeah, of course it is. Tai But we don't see it because we are believing these thoughts. mes nematome to, nes mes So when we don't feel good, mes nesijaučiame gerai. it can be that we believe the thoughts about the future, Tai gali būti, kad tikime mintis apie ateitį, which has a negative tone, kas turi negatyvų. a future that no one can know if it's true or not. Did we lose him? Hello, Simas, where are you? We have to take in the second translator then, Jolanta. So when we don't feel good, Kada mes nesijaučiame gerai, there's always a thought behind it. visada už to slypi mintis. It can be that we believe things, the thought which is coming in our head that the future will be awful. Kartais tai gali būti, kad ta mintis sako, kad mūsų ateitis bus bloga, baisi. But the mind doesn't know anything about the future. Bet protas nežino nieko apie ateitį. It's just leading to the past experiences. Jisai gali vesti tik tai praeitį, tai kas buvo. And if you ask the thinking mind, do you actually know anything about the future?
Jeigu mes paklausime mąstantį protą, ar jis ką nors išvis žino apie ateitį. She will say, no, but... Žinau, bet Because I just want to take care of you. aš tiesiog noriu tavim rūpintis. Well, stop it. Tada sustok. If you just come with negative thoughts about the future, Jeigu tu ateini tik tai su negatyviom mintim apie ateitį, which is destroying the present moment. tada tu sugadini dabartinį momentą. So it can be that there is thoughts about the future which we believe to be true. That's why we feel bad. Todėl negali būti, kad mintis apie ateitį, jos negali būti blogos. Or it can be at the present moment must be improved. O gali būti, kad dabartinis momentas gali pagerėti. I don't like this moment. Man nepatinka šis momentas. Give me something else. Duok man ką nors kitą. It doesn't work so good, huh? Neveikia taip gerai, ar ne? So question the present moment. Todėl klausinėkite dabartinio momentą. To become aware, okay, now I'm actually questioning what is really here. Todėl klausinėti reikėtų tai, kas iš tikrųjų yra dabar. I'm questioning what actually is the case. Ir klausinėjimas ir yra pati esmė. The fact. Pats faktas. But the fact doesn't go away or time doesn't go backwards because you're questioning it in the head. Faktas niekur nedingsta ir situacija nesikeičia, jeigu jūs grįžtate atgal. Can also makes us feel very bad. Ir neleidžia mums pasijusti labai blogai. Or we feel bad because we feel that the other one don't like us. Kartais mes jaučiamės blogai, kad kažkas mūsų nemėgsta. It's triggering this idea about we don't feel good enough. Mes turim tą idėją, kad nesijaučiame pakankamai geri. That kind of thought is also making us feel bad. Tokia mintis irgi verčia mus jaustis labai blogai. And then the fourth step is only 4. Yra iš vis tik tai 4 dalykai. The fourth one, the idea that I have to fix my life. Sekanti yra, aš turiu sutvarkyti savo gyvenimą. I have to, I must, I need. Aš privalau, man reikia, aš turiu. Of course we feel bad. Žinoma, kad mes jaučiamės blogai. There's burden on us. Kažkas dega ant mūsų. Burden, našta. Ant mūsų yra uždėta našta. These 4 categories, it's all there is usually. Paprastai tai tik tai šitos 4 kategorijos, kurios verčia mus jaustis blogai. And why we believe they are true? Ir kodėl mes turėtumėm tikėti, kad tai tiesa? We feel bad. Mes jaučiamės blogai. It sounds very simple. Skamba labai paprastai. But it's because it is. Todėl, kad taip ir yra. Simas is back. Welcome. Welcome, Netherlands. Is he in Netherlands? I think so. Oh. So, can you continue, Jolanta, maybe? Yes, okay. Or maybe Simas wants to continue. Yeah, can you, Jolanta, continue? Okay. Yeah. We can split it. He has been working much now, Simas. Okay. Any questions around this? Ar turite kokių klausimų apie tai, apie ką dabar kalbėjom? Maybe there are other beliefs as well, which makes us feel bad. Galbūt yra dar kažkokių įsitikinimų, kurie verčia mus jaustis blogai. But it usually belongs to these 4 categories. Bet paprastai jie yra šitų 4 kategorijų. And becoming aware of it, you have done the half job. Kai jūs tai suvokėte ir pastebite, tai jau pusę darbo padaryta. And the next step is to question, is it really true? Ir sekantis žingsnis yra išsiaiškinti, ar tai tiesa. And you can do it yourself, or we can do it together in a video session. Jūs galite tai išsiaiškinti patys, arba mes galime tai išsiaiškinti video sesijose. It's not so easy sometimes. Tai ne taip paprasta kartais.
It's so integrated in our system. Tai įsišaknyja į mūsų sistemą. We have a habit to believe in this way, Mes turime įpročius galvoti tokiu būdu. to believe the thoughts rising, Source. to believe these Ai. thoughts rising. Yeah. Tikėti tomis pakylančiomis mintimis. But the meditation makes us have this distance a little bit easier. Ir meditacija padeda mums tai lengviau šitą situaciją pasijusti. Any more questions? Dar kažkokių klausimų? Or comments or protests? Ar komentarų, ar protestų? Protestuokit. I am angry on myself that I have this habit, all 4 habits. Aš labai I'm very pykstu. strong and I can Aš labai pykstu ant savęs, kad turiu visus šitos 4 įpročius. Teisti save ir vertinti save ir pykti ant savęs ir netikėti savim. Is it helpful to be angry about it? Sorry? Is it helpful to be angry about it? Ar tau tai padeda? Ne, nepadeda. Just see how it is again. Stebėk, matyk, kad tai yra taip, kaip yra. This process up to enlightenment is to see how it really is. Tas procesas į nušvitimą ir yra matyti, kaip tai yra iš tikrųjų. Now anger is. Dabar pyktis. Okay. Gerai. Be angry with it. Būk pikta tada. You can be angry, but start question the beliefs also. Tu gali pykti, bet vis tiek klausinėk įsitikinimus. Everything is allowed to be as it is. Huh? Viskam leista būti taip, kaip yra. Anger, okay. Pyktis, gerai. We don't try to push away the anger. Nesistenk nustumti pykčią. It means that you're quite involved in the subject. No? Tai reiškia, kad tu tikrai įtraukta į šitą dalyką. Good. Gerai. And something can happen. Tai irgi gali atsitikti. If you're totally indifferent to this subject, you will not question the beliefs. Jeigu tu visiškai indifferent yra not interested in it. Jo, abejinga. Jeigu tu abejinga tam, tai irgi tau nepadės klausinėti. So I see your anger as a positive sign. Aš matau tavo pyktį kaip pozityvų dalyką. Thank you. Good to know. Yeah. Sako, ačiū, gera žinoti. You're doing fine, Egle. Tau viskas vyksta gerai, Egle. Has been a turbulent time. Tai yra turbulencinis laikas, kada labai Now you're going a little bit more another way. Dabar jau taisi šiek tiek kitokiu keliu. Anything else? It's so good to be with you. Yeah, thank you so much. Should I come to you then? Yes. We can make it. We can organize a group. Fine. And we will. Actually, you're on Ireland, yeah? I can come to Ireland also. Yes. Is there anybody has any more questions? Otherwise, I will stop the recording and we can talk about more practical things. Okay. Ar turite dar kažkokių klausimų, nes tada aš nustočiau įrašinėti ir galėtumėm kalbėti apie praktiškus dalykus. Very shy people, very shy. Nobody asks. No, they're totally clear. Sako, jiems viskas aišku, dėl to ir neklausia nieko. They can be shy also, it's also okay. Būti kukliu irgi gerai. Okay.